Aš esu gal pravedus psichodinaminių sesijų turbūt per ilgą laiką netoli 100 ir Lietuvoje ir kitose šalise. Vienas toks jungiantis visų sesijų elementas yra, kai gimsta ateities vektorius, visa komanda susitelkia. Atsiranda tas toks, žinai, sinergijos jausmas ir visi nori kartu daryti ir tai spręsti. Spręsti tos kasdieninius iššūkius, kurie yra orientuoti į ateities vektorių. Ir kas man įdomu, tuo metu, kaip gimdavo tos mintis, jos buvo labai aplenkusios laikmetį, pavyzdžiui, ten, nežinau, ekologinės pakuotės, ten mada, kuri vysto žmogų ir taip toliau, ir taip toliau. Ir ateities vektorius jis būdavo arba orientuotas į rinkos kažkokį tai produktą, nu ta prasme, kuris klientą vysto kaip žmogų, o ne kaip vartotoją, arba orientuotas į organizacinę kultūrą, kur žmonės gali būti įgalinti ir savarankiškai veikti, nu, arba tai jau kultūra, kur leidžia atsiskleisti žmonių asmenybei, ko šiandien nori jauni žmonės. Ne? Ir tai buvo prieš 10 metų. Dabar yra aiškus įrodymas, kad tai veikia, nes tie iššūkiai, kurie kilo prieš 10 ar 7 metus, jie visiškai buvo racionaliai neįsivaizduojami, kad toks gali būti visuomenės poreikis ir toks jaunosios kartos spaudimas. Ne? Tai vėl grįžtu. Pirmas punktas, kai gimsta ateities vektorius, jisai sutelkia visus. Ir problema anksčiau, kame būdavo? Tas ateities vektorius, jis labai aplenkia kasdieninius iššūkius organizacijoje. Ir dažnai jis nusistumdavo į šoną. Pavyzdžiui, sutinku klientą ir sako, tu žinai, ką aš dabar dariau, tai mes per sesiją įsigryninom prieš 10 metų. Bet sako, 10 metų, man atrodė, kad čia yra ne apie tai. Bet sako, bet jeigu aš tada būčiau pradėjus daryti, tai sako, aš būčiau daug labai grietinėlės nusigriebęs. Ne? Tai čia tas yra iššūkis, kad dažnai tas ateities vektorius, jis yra, mes jau kalbėjom, kad jis labai yra abstraktus, metaforiškas ir mitologinio mąstymo. Ir problema yra tame, kad mūsų racionalumas nesupranta, apie ką tai, o mes vakarų pasaulyje esame išmokyti, jeigu mes nesuprantam ir nedaryti. O kai kada reikia daryti tuos intuityvius pajautos veiksmus, per kuriuos ta neaiški ateitis jinai gauna naujas išraiškas, naujas formas. Tai iššūkis yra, kaip ateina ateities vektorius, kokiu būdu suderinti tolimąją perspektyvą ir einamąją perspektyvą. Dabar geras laikas yra, nes dabar jau linija braukiasi, sena era, nauja era. Ne? Ir vėl matyt bus panašiai kaip prieš pandemiją, mes pamatysim, kurie savininkai ir vadovai buvo intuityvūs ir kurie jau dabar yra pasiruošę naujai erai. Skaitydama man patinkančių intelektualų veikalus, aš atrandu paaiškinimą, kaip neapibrėžtoj toj aplinkoj tau reikėtų kurti savo strategiją ar kaip judėti. Ne? Tai yra 3 lygiai. Yra kryptis arba ateities vektorius, kuris visada bus išplaukęs ir visada bus mitologinis ir visada bus metaforiškas, bet jis yra, kaip ta šiaurinė žvaigždė, ne? Einu, bet maždaug orientuojuosi. Ne? Tada antras lygmuo yra irgi šiek tiek abstraktus, tai yra strateginiai projektai. Jie kaip jau truputėlį įgauna, kelią pasirenki, kuriuo judi ir apie ką tai yra. Tai strateginė sesijoje kaip rezultatas gimsta tas ateities vektorius, kuris yra išplaukęs, ir po to gimsta iš grupės lauko
mes tada vadindavom pokyčių projektais. Ne? Tai galima juos ir vadinti strateginiais projektais. Ir jie savotiškai jau tą išplaukimą kažkaip tai kaip ir nužemina, arba vieną tokią metaforą girdėjau, pavyzdžiui, eini tu tamsoj ir nematai, kur eiti. Nu ir viena ten liepsnelė pasirodo, eini tą pusę, tada kita liepsnelė pasirodo, tai eini tą pusę. Tai bet tokiu būdu randasi tie strateginiai projektai, kurie ne visada jie tarpusavį būna labai susirišę, bet jie yra jau daugiau konkretus, apie ką tai. Nu ir žemiausias lygmuo, tas yra veiksmų lygmuo, kai tu, turėdamas tą strateginį projektą, jau gali savo susidėlioti tam tikrus veiksmus, užduotis ir reflektuoti. Ir būtent per tą trečią lygį ir randasi ateitis.